Socialiai atsakinga ir auganti kompanija Dianeta, besirūpinanti sunkia fizinę negalę turinčių pacientų namų aplinkos pritaikymu, teikia reabilitacinio gydymo paslaugas išskirtiniais treniruokliais Nikomet reabilitacijos centre. Tikslas – suteikti sunkia fizinę negalę turintiems žmonėms savarankiškumą. Dianeta teikia kineziterapijos paslaugas pacientams po galvos ir stuburo smegenų traumų, sergantiems išsėtinę sklerozę, cerebriniu paralyžiumi, Parkinsono liga, po galvos smegenų insulto net esant sunkaus laipsnio nukarusiai pėdai. Nikomet reabilitacijos centre atliekamos kompleksinės paslaugos. Pacientai treniruojami su robotizuotų eisenos treniruokliu Kinesiforo, lavinamos kognityvinės ir motorikos funkcijos su neuroforma. Išmaniosios NeoFect žaidimų programos padeda atstatyti rankų ir pirštų sąnarių judrumą. Kinesiforo sistemoje pagrindinis judesių yra elipsinis judesys su plačiu įvairių nustatymų diapazonu. Aparatas veikia pagal neuroplastiškumo principą, tai reiškia, kad eina signalai ėjimo metu iš galūnių per periferinę ir centrinę nervų sistemą į smegenis, kur susiformuoja nauji neuronų tinklai. Ir atkuriamas judesys yra išsaugomas sistemoje, kaip kompiuteryje, taip ir galvoje, yra iš naujo įrašomas. Kinesiforo tinkamas vaikams nuo 2 metų amžiaus ir vyresniems, atitinkantiems ūgio ir svorio reikalavimus. Nuo 90 cm ūgio minimalus svoris 10 kg. Jis pats atpažįsta spastiką, prilėtina greitį arba visiškai sustoja, priklauso nuo spastikos intensyvumo. Jis pats atlieka už mus apsauginę funkciją, taip sumažinama rizika traumom. Eisenos treniruoklis turi galimybę keisti žingsnio ilgį, aukštį ir plotį iki maksimalių ir minimalių reikšmių. Tai leidžia treniruoklį pritaikyti kiekvienam pacientui individualiai, treniruoti pacientus tiek stovint, tiek sėdint. 2012 metais medikas iš Kipro Onisiforos Hadži Onisiforou sukūrė pirmąjį Kinesiforo aparatą. Šis treniruoklis leidžia pacientams mokytis vaikščioti iš naujo. Iš tiesų tos stebuklus daro žmonės, galėdami pradėti naujai vaikščioti ir būti savarankiškais. Darija, nuo gimimo serganti cerebriniu paralyžiumi, jaučianti pažeidimus kojose, dienas leido vežimėlyje. Kinesiforo treniruoklio veiksmingumas keičia mergaitės gyvenimą. Atlaisvėjo grinai kojose patys judesiai ir padidėjo šiek tiek amplitudė, lengviau kažkaip išsitiesia kojas, ne tiek skausmo yra, kai jas tiesiu, atsirado pasitikėjimo žymiai daugiau, nes anksčiau aš tiesiog bijodavau eiti su vaikštyne. Matot, kur esu dabar, dabar yra ramentai. Tai. Į Lietuvą atvežami treniruokliai sertifikuoti, saugus naudoti. Jais jau naudojasi Vilniuje esančių Nikomet centro bei Palangos reabilitacinės ligoninės pacientai. Po šitos treniruotės jų eisena žymiai pagerėja, jie geriau išlaiko pusiausvyrą, jie teisingiau dėlioja žingsnio fazę ir iš tikrųjų mums kaip medikams tai yra didelė pagalba, išmokant pacientą iš naujo judėti. UAB Dianeta plečia veiklą ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje, suteikdama žmonėms galimybę naudotis pažangiausiomis reabilitacijos sistemomis. Apie tai byloja ir šis šūkis – Quality of life is everyone's right. Gyvenimo kokybė yra kiekvieno žmogaus teisė.